Kaip verta. Tai štai. Airinas išleido savo naują knygą. Jau trečiąją. Ten daugiausia kalbama apie ilgalaikius santykius. Aš visada buvau tos nuomonės, kad iš tikrųjų tu... Vat, kai dabar vaikinai mėgsta, vat, vieną dieną su viena būna. Pabūna vieną savaitę, dvi savaitės. Nu, netinka kita. O jūs pabandykit. Pabandykit vieną panelę išlaikyti. Išlaikyti pusę metų, metus. Ar net du, tris. Va čia tai iššūkis. Va čia tai jūs parodytumėt, kad jūs esat tikri vyrai. Čia, aišku, ne tik pačiam vyrui, aišku, ir moteris turi būti ypatingai, ir ne tik vyras, ir jie viens kitam turi tikti, ir charakterį jūsų tikti turi. Tai iš tikrųjų, linkiu susirasti tokią merginą, kuri jim tikrai tiktų ir patiktų. Ir vyrai, jeigu norit pagerinti savo santykius, tikrai puikių patarimų rasite knygoje. Trečioje. Nu, šiaip ketvirtoji yra, nes... Ketvirtoji. Jo, šiaip čia jinai ketvirtoji skaitusi. Ir pavadinimu? Tik vyrai pavadinimu, alfa vyro požiūris į ilgalaikius santykius. Tai vyrai tik tais turi tą suprast dalyką, kad labai reikia daug darbo įdėti, kad tu pritrauktum kokybišką moterį į savo ilgalaikius santykius, nes... Jeigu tu pritrauksi netinkamą moterį į santykius, anksčiau ir vėliau vis tiek tas išėjęs. Ir iš tikrųjų, tavo moterį reikia praeiti nemažai testų, kad negalėtų papulti tavo komandą. Amerikos rinktinėje žaidžiantys vyrai į regbį, atrodo, jo, kiekvienas kitą labai gerbė, nes žinu, kokią reikia atranką praeiti, kad galėtum žaisti toje komandoje. Taigi tu moteris įsileidi į savo gyvenimą, ir tos moterys turi praeiti atranką ir tada jau svertina, kad su taim būna tavo santykiuose, nes kitu atveju šviečiasi, kad tu gali būti santykiuose su bet kokia moterim. Kad tau gali tik bet kokia moteris, tai yra ypatingai nepatrauklu. Tad vyrai sėkmės, iš tikrųjų, tai yra, žinokit, nerealus dalykas, kada tu turi gerą, patrauklę, tinkamą moterį santykiuose, tai tau užpildų gyvenimą. Bet tai nereiškia, kad tu esi sėkmingas savo gyvenime. Reikia ir kitose srityse dirbti. Moteris niekada nereikš, netgi vedybos nereikš, kad tu esi sėkmingas gyvenime, tu gali vesti netinkamą moterį ir tave dar kaip tik pražudys. Dėl čia reikia žinių, čia reikia supratimo ir reikia, jeigu jūs nusipirksit knygą, kad jūs suvoktumėt, suprasmėt, ką aš norėjau tenais pasakyti. O ne, ten, nereikia ten išmokti prisiminti kažką. Išmokti, bet tu turi tiesiog suprast mane savo, ką aš norėjau pasakyti. Viskas. Taigi, vyrai, stenkitės, tobulėkit ir skaitykit tinkamas knygas. More than I can show for the time I've spent with my brothers and arms, but trouble and pain. You said you left your share of the realm between Victor Hugo and Maynard Keynes. Yeah.